beveik visas rytis gamtos fotografijos, visos tos nuotraukos, kurios čia matysite, yra mano darytos. Pora yra, pačioj pabaigoje bus ne mano, kodėl suprasit vėliau. Ir peizažas, viena iš tų sričių, kuri nėra mano labai didelė sritis, bet kiekvieną kartą aš pamatęs kažką įdomaus, bandau tai nufotografuoti. Iš tikrųjų, tai paukštį fotografuoti yra daug sunkiau, lengviau arba kokį nors žvėrį negu peizažą. Ypač Lietuvoje. Kur nors kalnuose atsistojat ant kalno, matot viską, viskas gražu, yra erdvė, labai lengva padaryti kadrą, labai lengva padaryti kompoziciją. O Lietuvoje atsistoji dobėj, tai yra lygumoj, ir ką tu matai? Ką Lietuvoje fotkina dažniausiai? Vienišą medį, ne? Kur nors parkritus. Bet naktiniai fotografijai, tai gal visai ir gerai ir žiūrisi. Naktinė fotografija iš dar vienas rytis gamtos fotografijos, kur praleidžiu nemažai laiko, tai yra kadangi ryte fotografuoju žvėris, dieną fotografuoju kokius nors vandens gyvius akvariume, vakare fotografuoju paukščius ir lieka naktis. Naktį fotografuoju žvaigždės. Rugpjūčio 11, tai yra 12, 13, visi varo į lauką ir fotografuoju per seibus, taip? Ir vakar už vakar, ne, antradienį, iš antradienį trečiadienį buvo vėl labai labai graži pašvaistė ir ta Lietuva su tais debesim prakeiktais viską sumaišė. Fotografuoju po vandeniu, tai yra povandeniniai peizažai. Kaip tai daroma? Pasiemi fotiką, iki šį vandenį, tikrai to žodžio prasme ir va taip paini, čia žiemą. Ir fotografuoju nematydamas, iš tikrųjų, kas ten gaunasi, paskui pasižiūrėjau, bet labai faina, tai gaunasi kas nors, iš kelių šimtų kadrų. Esu išplaukęs nemažai jūrų ir išnardęs, iš tikrųjų, mano fotografijos klajonės ir prasidėjo nuo povandeninės fotografijos, nes povandeninė fotografija reikalauja labai didelio išmanimo visų nustatymų. Anksčiau aš kaip fotografuodavau, eidavau, pamatydavau ką nors, paukštį ir viskas. Pusime, net nežiūrėdau, kokie ten nustatymai, automatiniai. Fotikas pats viską moka padaryti. Ne? Tai po vandeniu šitaip nepavyks, todėl reikėjo pradėti domėtis, tada pradėjau galvoti, kaip čia viskas darosi, o paskui išlytas į sausumą. Šitą kaip koks varlegėlis, tada jau pradėjau fotografuoti paukščius ir visą kitą. O rykliai, žinot, kokių ryklių reikia bijoti, ar ne? Gal turi. Kokiu dar? Kuo jie galiu? Ne, galiu. Yra baltieji, tigriniai ir bull shark, vadinasi, nežinau, jautinis ir kryžis galbūt. Tai va šitie yra biški trenkti ir jie valgo viską, kas paplovo. Tai pasme, gali atsikasti, nemalo. Nardytojai labai retai, kada paplovo su jis. Čia sidabrinė pelekis, jisai iš viso gerutis yra. Jeigu per arti prilenda, per nosį duoti ir nukaukės. Citrininiai rykliai visokie, ten 4-5 metrų ilgio, jie irgi šalia plaukia, jie visiškai nieko negali padaryti. Kartais įsiaudrina, aišku, gali arčiau prilysti, bet vėlgi. Ir kiek yra incidentų buvę su nardytojais, kur nardytojai, konkrečiai nardytojai nukentėjo, tai nukentėjo vien dėl to, kad būdavo pasigavę šalia žuvies ir ten ryklys kasdavo žuvį ir netyčia atsikasdavo žmogaus kokį šoną, gabalėlį. Ir tai dėl to. Ai, dar Egipte buvo rykliai prisivalgę, čia kai dar nardydavo Egipte, buvo incidentas, nuskendo laivas, ten nuskendo daug žmonių šalia Sudano ir priplaukė tokie okeanikas ir ryklys, balta pelekis labai fainas. Jie prisirijo labai daug žmogienos ir tada jie suprato, kad žmogus irgi yra nežuvis, nes šiaip ryklys nereaguoja į žmogaus kraujo. Tai prasme, jeigu mesit lašelį žmogaus kraujo, kiberai prisit žmogaus kraujo, nors negražu taip šnekėt, bet nesvarbu. Jisai nesureaguos, jam visiškai neįdomu. Žuvies lašai mesit iš 2 kilometrų rykliai atplauks. Kažkur tai. Jie taip užuodžia. Tai jie prisirigavo žmogienus ir tada pradėjo ten gal 3 ar 4 incidentai buvo, kai jau užpuolė žmonės ir tada jos ten tos ryklius truputėlį Egipto valdžia pradėjo kontroliuoti. Tada vėl viskas gerai. Povandeninė fotografija mūsų gyvūnėlių. Čia yra tritonas. Čia naujas mano projektas, kurį aš bandau dabar daryti ir fotografuoti tai, kas gyvena Lietuvoje, o Lietuvoje gyvena labai faini gyviai. Ežere, kiekvienoj kūdroje, kiekvienam upelyje ir jų yra pilna, tik tiesiog net neįsivaizduoju, kokie jų ten yra ir kai iš arti jos pamatai, tai jie atrodo iš tikrųjų fantastiškai. Pusė šių, šitą aš irgi šiemet pirmą kartą pamačiau, pavyzdžiui. Žinojau, kad yra, žinojau, kaip atrodo, bet kad taip gražiai atrodo, net neįsivaizdavau. O kaip aš jos fotografuoju? Pasistatau akvariumiuką, pasigaunu vabaliuką arba tritoną,
įdedu į akvariumą ir per sienelę nufotografuoju. Nes vandenį realiai prie jo priplaukti, nu, visiškai be šansų, todėl kad tokia masė žmogaus kelia tokias bangas, kad tas vabalėlis plauks toli, o po vandeniu reikėtų jį fotografuoti iš tokios stumų. Augalų fotografija viena iš sunkiausių sričių, galbūt net pati sunkiausia iš tikrųjų, nes augalai, nu, taip, gėlės, rožės, tam bla bla bla, jos labai gražios, žiedai ryškus ir taip toliau, bet paimkit kokią nors lauko gėlę, nu, pavyzdžiui, kokią nors bajorę, ne, bet kokią, trūkžalę, ją nufotografuoti, nu, vieniškai yra sunku iš tikrųjų, kad jinai gražiai atrodytų, bet kaip, aišku, prieinat, paukštų, fotkinat ir viskas bus, bet kad jinai surasti, vat, tokį kampą, surasti, sulaukti tos šviesos ir su augalais dirbti iš tikrųjų velniškai sunku. Todėl aš labai gerbiu augalų fotografus ir tie, kurie gražiai moka nufotografuoti augalus ir palyginus su žvėrim, tai yra nekariai. Galit ginčytis. Su grybais yra lengviau, nes grybai nėra tokie ištysę, nėra tokie išsitampę ir fotogeniškesni jie yra. Vakar šiaip jau labai fainą grybą radau kieme, pasirodo. Dar nežinau kokį, bet kažkoks žvaigždūnis ar kažkas tokio. Retas gal netgi. Tai va bus, pamatysit vėliau nuotraukas. Čia vėlgi įkomponuoti daug yra paprasčiau, surasti šviesą, palaukti, kol bus tinkama šviesa, tinkamas fonas, su jais yra daug, daug paprasčiau dirbti. Galima fotografuoti šiaip visokias nesąmonės ir abstrakčius dalykus. Čia nereikia jokių tablečių vartoti, kad šitą pamatyti, tiesiog atsiriečiant saulį vėlgi tam tikrų kampų. Kai jau sakau, kiekvieną objektą pamačius, nereikia niekada pulti fotografuoti. Pamatai ką nors, na, aišku, jeigu aš ten pamatau, kad nors elinę stumbrą, tai aš pulu jį fotografuoti, ten nelabai bakstau aplinkui, nes jisai pabėgs. Bet jeigu pamatai ką nors mažesnio, įdomesnio, grybas, augalas, voratinklis, vabalas, einu aplinkui ratais tol, kol pamatau tai, kas man įdomu. Pasme, tai kažkas įdomesnio, kitaip negu kad galėtų būti, negu, kitaip negu kad aš esu kažkur tai matęs. Tai va, čia reikia tik tai saulės tam tikro kampo ir kad truputėlį vėjelis pūstų. Jeigu nepučia vėjelis, visada vėjelis yra po nosim, galit papūsti ir tada pamatysit, kaip virpa, kaip lūšta saulės spinduliai aplink voratinklio gijas ir vat gaunasi toks vaizdas. Makrofotografija, vabzdžių fotografija, nu, vėlgi, kaip sakiau. Nufotografuoti auksakę labai lengva, nufotografuoti gražiai auksakę yra truputėlį sunkiau. Ir šių savabalus fotografuoti anksčiau fotografiją, makrofotografiją. Netgi mokytojai fotografijos pamokose pasakodavo, kad reikia pagauti vabalą, kišti į šaldytuvą, palaikyti 10 minučių kameroj. Tas vabalas tada sustingsta, jo hemolimfa visa sušalo, kristalizuojasi, jis tada nebegali pajudėti, tada įdedi ant augalėlio, prisitaikai foną, tralėlę, viskas gerai, tada fotografuoji. Nes, nu, kur tu lakstysi paskui drugelį ten ar kokį nors vabalą po pievą, jis ten skraido vieną pusę į kitą pusę, tai turiu. Tai šito jau seniai nebėra, dar kai kas fotografuoja tai, bet jau išnyksta, nes tai nusižengė bet kokiai fotografijos etikai, tai nėra gražu, nėra pagarba gyvybei bet kokia atveju, ir nesvarbu, tai būtų vabalas, musė, voras, tai nusipelno lygiai taip pat gyventi, vien dėl tos nuotraukos, kad parodyti kitiem, va, kaip gavosi, žudyti padarą kažkokią, tai nesąmonė. Dabar šitaip niekas beveik nebedaro. Kai kada kas nors, nežinau, vat matėt, nuotrauka buvo labai labai plati diskusija apie tai varlė, sėdint pagaliuko, plaukia kažko mūpelį, stovas virš jos, lietus lyja, tenai labai faina, ne? Tai ta varlė priklijuota. Ir ten nukankinta yra, nežinau, kiek buvo labai labai arši diskusija ir ten norėjo apdalnoto nuotrauką, bet paskui kai sužinojo, kaip tai daryta, kažkas išpliurpė, tai aišku, pasmerkė tą fotografą labai smerkė. Aš šiandien, va, ką tik prieš čia važiuojant, prieš pusantros valandos gulėjau su gyvatėm, buvo trys, aš nežinau, čia ta pati, galbūt netgi viena iš tų pačių, buvo motinėlė, ir ten pagal ilgį paskui įsimatavau maždaug, kai jinai įsitėsė ir prašliaužė ant žemės, tai jinai va tokio va ilgio yra, čia nežinau, kiek čia ilgis yra. Nu, apie metrą plus minus. Kitos buvo truputėlį mažesnės, bet gulėti, va taip atsigulti pievoj kažkur tai ant žemės ir žiūrėti, kaip visą tą krūvą gyvačių atšliaužė, nu tai jausmas tai nerealus yra. Jis šliaužė paskui apie 30-40 cm šalia ir tu tai matai jis iš krūmų. Jo paskui pastebė visus judesius. Šiaip tai eitum, tu nepamatytum niekada gyvenime. Bet tai
pamatai jas, iškelia galvą, apsižiūri, nusileidžia, tada palengva, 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 atšliužia, atsigula ir šildosi. Gyvatės nepavojingos. Beveik, faktiškai. Nu tiesa, apie vyzdžius visi žinai, ne? Vertikalus vyzdys, gyvatė nuodinga, apvalus vyzdys, kaip pas žmonės, nors žmonės nuodingesni negu gyvatės, tai gyvatė nenuodinga. Išskyrus pas kobrą, man atrodo. Prie kobros geriau nelysti. O visos kitos, šiaip ir visam pasauliu. Vertikalus vyzdys reiškia gyvatė yra nuodinga. Žalčių, jeigu pasižiūrėsit, visų apvalus vyzdžiai gražus. Jeigu pavyks, tai parti pažiūrėti. Dėl, nuo ko prasidėjo visos Čepulio fotoklajonės ir iš viso mano fotografija, tai yra prasidėjo nuo paukščių. Aš pats esu ornitologas, mokiausi universitete, studijavau ornitologiją ir stebėjau paukščius nuo vaikystės, nuo 7 klasės, jeigu tiksliai, tai apie juos aš daugiausiai žinau. Kadangi daugiausiai žinau, tai yra lengviausia ir fotografuoti. Nes apie kiekvieną gyvūną tu turi išmanyti absoliučiai viską. Nori nufotografuoti kokį nors gyvūną, aišku, tu gali bandyti laimę eiti ir bandyti nufotografuoti, pavyzdžiui, kad ir kokį nors serialį žuvininką. Šalia Tauragės žinau dvi vietas, kur jie skraido. Galiu bandyti ten nueiti, pabandyti kažkaip tai nufotografuoti, bet sunkiai ar pavyks. Bet kai žinosiu, kada jie skraido, kur jie maitinasi, kur yra jų lizdas, kur yra jų kelias, kur, kokiu paros metu jie maitinasi daugiausia, kur žvejoja, kur tuo metu daugiausia žuvies ir taip toliau, yra daug didesnė tikimybė į pagalbą. Su šitais tai dabar nėra reikia. Turit žuvies galvų, padeda, jie skrenda, nufotografuoja. Didžioji dalis paukščių fotografijų yra truputėlį surežisuotos. Nėra taip, kad tu eini ir pamatai paukštį ir nufotografuoji. Erelio tu nepadarysi. Prasme, erelis mato už kilometro kiškį. Tai, kad nepastebėtų jūsų slenkančio, nu, čia visiškai be šansų, bet koks plėšus paukštis. Nebent išleisit netyčia už kampą, jisai pakils tuo metu ir viskas. Bet jeigu norit, kad visas veiksmas vyktų šalia, tai turit kažkaip juos prisivilioti. Tai būtent nuo Eugenijaus žodžių viskas ir prasidėjo. Buvo pasakyta, padaryk taip, kad gyvūnas prieitų prie tavęs, o ne tu prie gyvūnų. Tada fotografija įgauna visai kitą. Nu ir nauja man sritis, nauja, nu kaip aš metus jau su jais terliojusi ir bandau įsiaiškinti santykius, tai yra žvėris. Gerai, kad Lietuvoje nėra tiek daug rūšių žvėrių, bet prie kiekvieno žvėries yra savitas priėjimas, savas laikas ir savitas būdas ir kaip tu fotografuosi tą žvėrį, kur jį fotografuosi, kokioje Lietuvos vietoje. Reikia apie kiekvieną tą žvėrį žinoti atskirai. Kai kurių žvėrių dar net aš nesu matęs, tai apie fotografiją net kalbos nėra. Ar lengva ta fotografija? Lengva iš tikrųjų, nieko veikia. Susirandat pelkę, atsisėdat, fotkinat gervę, viskas. Nuotraukai. Iš tikrųjų tik tai tiek, kad šitą kadrą padaryt, o dabar vėl prasidės tas laikas, kur aš labiausiai laukiu iš visų, tai yra, jau prasidėjo iš tikrųjų. Gervių susibūrimas, jos vakarais lekia į pelkę, miega, rytais skrenda iš tenai lauk. Jūs turit maždaug 5 minutės, jeigu pavyks, kad šviesa paeitų pro medžių viršūnę, apšviestų tą pelkę su tom gerviam ir jeigu viskas gerai, jūs padarysit tą kadrą. Prieš tai, ką jūs turite padaryti, ateit prieš 7 valandos vakaro, rugsėjo pradžioj, nes gervių žvalgai apie 7 valandą praskrenda pelkę tą vietą. Nu, aš turiu žinoti, kur tos pelkės, kur tos gervės sėdasi. Tai turit žinoti, kad žvalgai atskrenda apie 7 valandą, jos apžvalgo pelkę. Jeigu viskas ramu, tada visas būlys paskui nusileidžia ten 300 tūkstantis, tu pasime, 300 paukščių, nu, 1000, žinau, gal daugiau gali būti į vieną krūvą. Apie 11-10 valandą. Bet 7 valandą, prieš 7 jau turi būti pastatyta slėptuvė, jūs turi būti pasislėpę, gervės neturi žvalgai nieko įtarti, turi turėti slėptuvį sėdėti, laukti ir tada jos nusileidžia. Jausmas yra fantastiškiausias pasaulyje, kai jos reikia, kai jos nustoja reikti, atrodo, kad tu pasime apkurtai, nes pasidaro taip tylu, kad tu nu, nieko nebegirdi, atrodo, kad nu, šakės. O prieš tai būna savo balsais. Aišku, gerai, kad prieš statant slėptuvę, einant su visa fotoįranga ir su visais rūbais neįsikristum į upelį iki kaklo, nes paskui būna labai sunku išmiegoti naktį šlapiam. Gerai, kad miegmaišis buvo liko sausas, tada aš fotoaparatą prieš tai buvau padavęs draugui, nors galvojau, kad neduosiu, tai kažkoks vis dėlto mane saugo kažkas, tai ten iš viršaus.
Ir paskui įsiverčiau su viskuo į šitą, nes buvau storas ir įlūžo rastas ir aš įkritau į upelį, vienu žodžiu. Draugas juokėsi iš manęs ilgai ir dar ilgiau juokėsi, kai aš grįžinėjau paskui 2 km per pelkę nuogas, nu ne nuogas, su šlapiais prūsikais tik tai, iš ryto. Kad šitą kadrą padaryti, reikėjo plaukti apie 300 metrų su sausu kostiumu ir dar vilkti slėptuvę prisirišus už savęs vandenyne. Todėl, kad čepulis kartais užmiršta ir klustas imt valties. Bet, ta prasme, tu negali viską paskui mesti ir tiesiog grįžti namo 100 km. Kai tu turi idealią šviesą, turi išvalgęs, jau prieš tai važinėjai kelis kartus, važinėjai, žiūrėjai tą vietą, kaip ten viskas bus, kas ten bus, ir jau tu paukštis va, lėkštutės padėtas, o tik už 300 metrų, tau tik reikia atsidurti. Na, tai aišku, tu rizikuoji, plauki, paskui pradeda leisti kostiumo rankovę, tada jinai pribėga vandens, ir tada jeigu sausio kostiumo patenka vandens, kas jas atnardė, žinot, kad tada greičiau negu Titanikas varai dugną. Ir tada jau atgal plauki 300 metrų su viena ranka. Neplaukiu geriau negu Meilutytė, bet nežinau, ar Meilutytė taip sugebėtų. Taip nedaryk, aišku. Vienas iš tų atvejų, kai vėlgi dabar vėl prasidės ir visi fotografai labiausiai laukia jau už savaitės, jie pradės galasti ragus, ta prasme, nuįsiminėti pantus ir dar už 2-3 savaičių prasidės pirmi baubimai, o rugsėjo 15 kažkur, tai bus pats pikas elnių rujos. Kai vėlgi eisiu juos medžioti ir gyvensiu gal ilgiau, tik dabar truputėlį kitoj pelkiai. Tai vienas šitų atvejų, kai Elnė sugalvojo, kad aš esu, rašiau šitą istoriją, prasme, kai Elnė sugalvojo, kad aš esu jo konkurentas ir norėjo mane truputėlį pasmeigti, nes iš tikrųjų nenorėjo manęs pasmeigti, tiesiog norėjo išsiaiškinti santykius. O naktį jau per mišką, į palaukę, man pastojo kelią griovys, per griovį paprastai aš, prasme, nusimaunu tada batus, nes ir su visais rūbais perėdau, ten vandens iki pusės. Ir dėl ko batus nusiaunu, todėl kad paskui labai ilgai jie žūna tiesiog. Su tais batais užlipo pakriaušio griovio, pasidėjau batus, matau elnės priešais, patelės yra, elnės ten visas baubė laimingas. Ir tuo metu už mane subaubė kitas elnės. Tas elnės, kuris vidury su patelėm stovi, pagalvoja, kad aš esu tas elnės, kuris brido ką tik, nes jis aišku girdėjo, kad aš bridau. Įsilėkė į griovę ir atlėkė va taip pat. Ten griovys aukštas, toks pakankamai, jis atlėkė va, tai va tiesiai per visus su visais krūmais, su viskuo. Tai matau jau šoku šoną. Elnės šoka ant mano batų ir prasme, ten taip viskas, va taip staigi viskas įvyko, elnės užuodė tada mano batų kvapą, kurio jau nelinkėčiau užuosti niekada. Tada jisai pašoko į viršų, nubėgo, bet taip prasme taip. O patelės taip ir liko vidurį lauko stovėti ir galvoja, oba, kur čia tas kavalierius? Taip ir nesupratau, kam aš sakys. Aš šiaip tai turėtų reaguoti ir bėgti paskui, bet vienas iš gražiausių metų laikų būna pavasarį Kuršių mariose, kai vėjas rytų, vat, iš Kaliningrado srities suplukdo visus ledus čia į pakraštį pas mus, tada pasidaro Antarktida. Ir būna ledkalniai 3-4 metrų aukščio, ant tų ledkalnių tupė realiai ir jie ten žvejoja žuvis, iš tikrųjų vaizdas yra neapsakomas. Bet vieną kartą plaukiant pernai, čia man atrodo pavasarį, tiesiog užšaliau be plaukiant su guminė valtim Nemunu. Pasirodo irgi taip įmanoma, plauki ir tiesiog užšali. Esu net nufilmavęs, kaip tas ledas artėja prie manęs, kaip jisai va, sušala, viskas ir tu pakimbi vidurį Nemuno su guminė valtimi ir visa tavo įranga yra saloj, dar už 100 metrų iki jos tu negali nusikapstyti. Tada ką darai, tada grįžti atgal, laužai su irklovo ledą, grįžti atgal, paskui bėgi per ledą, žmogus gali bėgti, pasirodo. Per 2 cm ledą pakankamai greitai, jis lūžinėja, bet tu, jeigu jis šviežės yra, tu gali spėti prabėgti. Aišku, ten gilų nebuvo, bet metras kažkiek. Ir visą tą įrangą aš pasiėmiau, nu fotoaparatą aišku, aš nepalieku, bet visai palapinės, trikojai, visą slėptuvę, visą kitą aš pasiėmiau tik tai po mėnesio laiko, kai visiškai išplaukiu. Nemunas ir Kuršių mariose yra man tiek bairių pridarė ir ten apsėmė mane ir ko tik tai. Aš su juo, jau atrodo, viską žinau, bet kiekvieną kartą mane išdūrė. Bet šitą kadrą padaryti 11 valandų, vienas iš mano rekordų, aš dabar gal ilgiau susidėjęs, 11 valandų ant kėdutės išsidėti, su viena pertrauka nuėjimu pas nykštukus, 5 minutėm,
tiesiog į mėgmaišį įsidė, čia minus 15, minus 20 buvo ryte, dieną apie minus 15, minus 10. Tai vat nuo ryto iki vakaro, kol sutemė. Tiesiog atsėdė ant kėdutės, mėgmaišį lindė, visas pukinį mėgmaišį lindė su visais rūbais, su visais batais, su visku, ir tada tiesiog snuduriuoji, mėgi ir fotografuoji kartais, jeigu pavyksta. Šitas kadras buvo pralaukti 3 valandas vandenį, prakutėta, kol tas serialis bandys kažką tai pagaut. Nieko nepavyko, tada jau nuėjau link mašinos, viską pasėmęs su muštiniai rankas, galvoju, ką čia dabar daryti. Ir tada girdžiu balsų serialių, tiesiog jie vat, vėl du atskrenta, grebėjau fotiką, nubėgau į vandenį, atsistojau. Ir atsistojau, vos tik spėjau atsistoti ir iškart serialis šalia nėri. Ir kadras yra. Tada iš laimės pasiėmiau fotiką, jau taip norėjau, pagaliau, nepadariau. Bet šitą kadrą padaryti, dar buvau jaunas ir kvailas, iš 6 metus. Ir atsiguliu ant žemės ir pragulėjau kovo mėnesį 3 valandas, baigėsi plaučių uždegimu, dabar ant žemės nebeguliu. Tai yra, guliu, bet šliaužiu, bent jau, tokius 300-400 metrų. Tada bent jau sušyli ir nesušyli. Bet jau pasimokiau, tai pasme, jau dabar jau arba šilčiau rengios, arba pasidedu kažką, tai ir taip toliau. Tai ko reikia gamtos fotografui? Pagrindinis dalykas. Noro. Fotoaparato? Nereikia. Ai, nu reikia, jo. Sunku būtų be fotoaparato. Noro, kantrybės. Kantrybės reikia, biškutė. Bet kantrybė bus pamatysi kokie 10 eilė. Ko? Ko sakė žinių? 10 valandų. Ta prasme, pagrindinis dalykas yra informacija ir žinios. Nežinodami, kur tas paukštis gyvena, kaip jį surasti, jūs gali turėti geriausią, fotoaparatą reikia turėti, jūs gali turėti geriausią fotoaparatą, jūs mokėjai fotografuoti nežinau kaip ir jūs nieko nepadarysite. Tai be informacijos ir žinių yra labai labai sunku kažką tai padaryti. Aš žinojau, kad gegužiukas, yra toj pievui, aš žinojau, jau paskui aišku sužinojau, kad jisai, jo balsas yra kaip žiogos virpimas ir pagal tą balsą suradau gegužiuką ir paskui sulaukiau tiesiog tėvo, kai jis pradės maitinti. Čia ne šiaip paukštis vieną kitą valgo, čia gegužiuką šeria kaip tėvas, tas mažas paukštis. Ir kadras padarytas. Be informacijos ir žinių visiškai be šansų. Lygiai taip pat pelėda, kur į Kauną buvo atskritus, pasisvečiuoti. Vėlgi nebūčiau padaręs, jeigu man nebūtų paskambinę ornitologą ir nepasakė, nes aš pats visų paukščių ir surasti visų žvėrių man visiškai be šansų, todėl aš turiu daug draugų, daug pažįstamų, kurie sako, Mariau, tau reikia patikrinti tą vietą ir tą vietą, Mariau, tau reikia pažiūrėti tenai ir tenai, Mariau, ten nuvažiuok tenai ir tenai, Mariau, surasti yra nauja rūšis, nufotografuok ją. Gerai, čia kulis varo ir pelkė ir sėdė tas valandas. O čia man paskambino 11 vakaro, yra šansas, kad yra pelėda, kažkoks ūkininkas matė. 8 ryto aš jau ten sėdėjau ir laukiau jos. Aš taip pat buvau nusisukęs, sėdėjau mašiną ir laukiu, kad ta pelėda skris, ūkininkas į langą, sako, to pelėdos reikia, na va čia tupti. Ok, ačiū. Ir paskui iš visos Europos jau važiavo žmonės tą pelėdą žiūrėti. Informacinės technologijos, be jų niekur, be šito daikto, ta prasme, šiais laikais nuo čia saulės vietos programa, tai yra saulės tekėjimas, saulės pikas, kada yra, kada saulė leidžiasi, tai visi žinot saulės kryptį, pagal tai stataisi slėptuvės. Aišku, be Meteo LT, be orų prognozės iš viso, mano visas gyvenimas planuojamas ir darbai, tai visi rašysiu darbą ar ne, priklauso nuo šitos programos. Nesakykit, mano šitą darbdavį pagrindiniam. Ir taip pat žemėlupio programa, vėlgi, kuri yra čia ir pagal ją aš naktį orientuojasi, jeigu, tai prasme, miške vaikštau. Šiaip pasiklystų miške, tai aišku, Lietuvoje be šansų pasiklyst, bet jeigu kur nors ten jau nuėjau, tai žemėlupio programą įsijungi ir tu žinai, kur esi. Bet jeigu pamatai kokį nors žvėrį, pamatai paukštį, pamatai gervės, pavyzdžiui, tu nežinai, kaip prie jų prisilipti, nes tu matai iš šono visiškai kitaip, iš viršaus tu neįsivaizduoji, kas ten yra. Tu pasižiūri žemėlapį, kur kokie grioviai, kur kokie krūmai, kur kokie laukai, tų laukų ribos viskas puikiai matosi, ir tiesiog eini. Naktį lygiai taip pat pasižiūri, eini va taip prie kokių nors ežinių. Pasitrypdamas, jeigu nepažįstama vieta yra, ten nieko nesimato, nėra pilna tiesa, dar kažką tai tokio. Tai pasižiūri žemėlapį, kur maždaug esi kokioje miško vietoje ir tada jau. Pagal žvaigždės varai. Ir pagal žemėlapį. Kam šitas daiktas reikalingas, paskui dar papasakosiu.
įrangą. O Saulius matė truputėlį, kas mano mašinų dedas. Čia standartinis kuprinės turinys. Jeigu kur nors einu toliau su viskuo ir kur nors jau gyventi kelias dienas reikės, aš nevalgau žuvies galvų, čia žuvies galvos yra paukščiam. Maistas dažniausiai va, kelyje vainiai ir vandens buteliukas gerti, nevalgyti. Ta prasme, iš ryto dažniausiai nevalgau ir negeriu ir pavalgau, pageriu tik tai vakare, tam kad aš nenueičiau kur nors į tualetą, nes standartinis laikas gulėjimo slėptuvė yra 8 valandos, beveik minimumas. Tai per tą laiką jau tikrai niekur negali išvysti. Jeigu jau reikia sėdėti kokią 16 valandą, ten būna, tai tas buteliukas paskui praverčia labai, arba jau kas duobė tenka. Mašinų daiktuvas taip pat panašiai yra. Čia jau kur nors plaukiu į salas, kūšių mariusi. Valtis, visos vandeninės slėptuvės, maisto pas mane irgi mašinų yra apie 3 parom, kad galėčiau išgyventi, plus minus dujos ir visa kita. Nes jeigu pasako, kad reikia važiuoti ten ir ten, aš tik tai pasiimu fotoaparatą, įsėdu ir važiuoju. Gyvenu dažniausiai taip. Šiaip dažniau miegu mašinoj, mašinoj patogiau, bet jeigu ne, tai tada va palatinė, čia miegamasis, čia virtuvė su salonu, knyga apie fotografiją, standartiškai, kad turėčiau ką veikti. Ko dar reikia? Reikia žinoti, kaip fotografuoti. Pasme, foto visi nustatymai jau daromi automatiškai, jau tu nebežiūri, ta prasme, į kažkur tai kažką, tai jau ISO tu gali nustatyti, o dabar ISO žinau, kad toks ir toks yra, nežiūrėdamas. Ir, nes tu negali, a, čia reikėtų daryti taip, o jau nieko nebėra. Tai viskas darosi šitaip. Tik tai rankinis nustatymas šitas, pavyzdžiui, kadras nebūtų pavykęs, jeigu leidžiau fotikui galvotų žmonė. Niekada neleidžiu jam galvotų žmonė, ta prasme, yra rankiniai nustatymai visi ir tiesiog. Žinau, kokia bus šviesa ant to padaro, kokį fotografuosiu, iš karto pasidarau nustatymus ir fotografuoju. Tada klaidų labai labai smarkiai sumažėja. Ko dar reikia gamtos fotografui? Oi, ne šitą. Reikia sėkmės. Taip, realiai suplanuoti šitą kadrą absoliučiai jokių galimybių nėra. Galit planuoti, galit galvo daryti, ką norit, nu, nenufotografuosi tūdros bėgančias per sekumą ir dar kad viršuje realis kabėtų. Ne? Be šansų. Čia ką buvo realis už. Kodėl jis bėgo pas mane, aš nežinau. Tiesiog vat, sėdėjau slėptuvėje, prieš mane bėgo ūdra ir tiesiog nusifotografavo. Ir aš ją nufotografavau. Realis jie vaikėsi šiaip sau to, kad jie patinka vaikytis, nes ūdra yra žvėris tokio ilgio, realiai be šansų yra sudoroja. Tai va, sėkmė yra pagrindinis dalykas. Kartais tu sėdi slėptuvėje į savaitę, kiekvieną dieną važinėjai, to prasme, iš ryto, žiemą. Atvažiuoji, naktį nueini į slėptuvę, atsisėdi, prasėdi iki vakaro, 4 valandą išeini ir taip visą savaitę. Ir nieko nenufotografuoju. Nervas yra neįsivaizduoja koks. Kartais užtenka valandą laiko pasėdė, skrinda paukštis ir viskas, ir tu viską padarai. Sėkmė yra labai didelis faktorius. Nu ir kantrybė. O kantrybė, vėlgi va, mobiliakas. Yra žaidimai. Angry Birds esu žaidęs laimėjęs visus lygius, visus po 3 žvaigždutes, visus bonusus radęs, lapukus ir taip toliau. Tai jau užtryniau. Dabar yra Monster Busters. Galbūt geras žaidimas. 3 valandas. Aišku, telefonas įsikrauna, tada aš turiu batareikas saulės, jeigu saulė šviečia. Ant galis virtuvės galo pasikabinu. Vėl galiu dar dirbti kelias valandas. Ir galiu begalybę dirbti tada, aišku. Jeigu vėl saulė yra. Arba kompas, tai yra tada ir yra internetas toj vietoj. Pasistatyk slėptuvę, atsisėdi, dirbi darbus ir visi kitai. Laukiu, kol skris paukštis kas nors. Aišku, jeigu paukščio nėra, čia taip darai. Bet jeigu yra paukštis, jeigu ten yra koks žvėris, jeigu ten veiksmas vyksta, nu, tai tu negalvoji apie tai ir tu praeina tos 6-7 valandos labai labai greitai. Bet kartais reikia laiko užmušti kažkaip. Tai va, aš nesu kantrus, tiesiog aš turiu ką veikti. Na ir kaip visą tai daryti? Tai yra keli būdai. Vienas iš jų yra prislinkt, tam, kad prislinkt turi atrodyti kaip vat, toks biškai nenormalus. Tam yra vat, visi šitie dalykai. Kokia nors, pavyzdžiui, sakykim, dabar vasarą, sudėti kokį nors škurlį. Ginklą
Nu ir sėdi kaip gilčintai. Ir atstovi. Ir fotografuoji. Nu ir karštas. Pusme, šitie dangalai yra labai faini to, kad jie visiškai nepraleidžia vėjo, lietaus ir patį fotoaparatą gali saugoti. Ir sausa būna, ir nešalta, ir žiema. Žiemą aš turiu baltą, aišku, ta prasme, visais vasaros sezonais man šitas Juozas pasiūlo visą kolekciją. Tokie visokie rūbai, kurie yra labai faini ir gražus, ir tu atrodo baisiai. Panašiai, va taip va. Žmonės mane miške nemato, tai aš pirmas pamatau dažniausiai žmonės ir aš juos išgirstu, nes jau nėra nieko garsiau vaikštojančio negu žmogus. Bam, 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 ta prasme, iš kilometrų girdys. Jeigu kas nors atėjo, jeigu dar šneka, tai vat šį vat, tai pusantro mėnesio, kai prasidėjo grybai, buvo patys blogiausi gyvenime fotografai. Įmanoma, ta prasme, visi žvėrys iš miško pabėgė, ta prasme, miške nevėra ką veikti, visi laukuose sėdė kažkur tai pasislėpė, nes nu, miškas aidė, skamba, traška ir aš net nelendu, nes nu, išgazinsi paskui ką nors. Esu išgazinęs gal 4 žmonės, atsiprašinėjau ilgai labai. Dabar aš jau, ta prasme, jau pamatau žmogų iš karto, nusijėmu viską, bent jau veidą, jeigu žmogus, labas, nelyskit, viskas yra tvarkoj, nebijokit, čia aš nesu koks nors agentas lapkas, tiesiog fotografuoju. Ką galima nufotografuoti? Galima prieiti prie paukščių kai kurių, ne visų. Paukščiai reaguoja judės ir jūs gali slėptis, kaip nesislėpė, pajudės fotoaparatas nors kiek. Nors su krankliais yra centimetras 5 mm fotoaparatą pajudinti. Tik tai, jie iš karto reaguoja. Nežinau, kaip jie pamato, man tai dar yra vis dėlto mislė ir aš kiek esu bandęs su jais specialiai, tai pasiėmė fotoaparatą ir pajudinį, iš karto paskrenda. Nesuprantu, kaip jie mato. Jie net užsiėmė būna už 20-30 metrų, lesia ten tą lavoną kokį nors ir atrodo, nu turėtų nekreipti dėmesio. Pum, pajudinį, visi išlėkė kažkur. Pasirodo, yra vienas, dabar jau žinau, kad apie, yra kažkoks vienas, kuris visą laiką stebi, kas tu jo nematai ir žiūri, kas ten tiesiog dedasi ir tik tai biškiai tas. Kažkaip jisai praneša visai bandai ir visa grupė iš karto pakyla. Bet prie kai kurių paukščių galima prieiti. Čia vat, vandeninis strazdas, čia braidyti reikėjo upelėje žiemą. Paskui jis nėra bailus, arba kokia nors devynbalsė, vadinuose. Bet aišku, pagrindinis dalykas, kaip tu slenki prie gyvūnų, tai yra žvėris. Su žvėrim vėlgi, svarbiausia yra kvapas. Tai to pasimės, slėptis labai smarkiai nereikia. Aš jau daugiau slėpiuos nuo žmonių ir tam, kad susiliečiau su aplinka ir iš karto manęs nepastebėtų. Nes kai tu siriškus, žvėris kai kurie net neskiria raudonos spalvos, tu gali raudonos. Būsi pilkas jie. Bet vieni mato vienaip, kiti mato kitaip, jie mato spindesį, mato ultravioletą ir vien žodžiu. Ir tu esmė, kad iš karto tavęs nepastebėtų. Nes jeigu vos tik pastebi iš karto, žvėris eina, jie turi akis, pavyzdžiui, aš norėjau sakyti šiklonį, jis mato, kas dedasi gale. Ir atrodo, į tave nežiūri, bet jeigu pastebi kažką, tai iš karto pamatai. Iš karto ausis į tave visą laiką ir jis eina, o taip pat. Žiūri, ausis taip sukasi, sukasi. Ir akis, ir atrodo, kad tu nematai, bet akis tikrai tave mato ir stebi. Ir tu tada, jeigu jau nors kiek sujudėsi, iš karto pabėgsi. O dabar paskutinį kartą buvo, tai nu, 40 metrų gal buvo, nu, tikrai negalėjo manęs matyti. Aš kažkaip taip per smarkiai fotoaparatą pajudinau ir viskas. Visas būrys pabėgo. Kad nufotografuoti elnę su elniku, ką prasme, čia birželio mėno, elnės gimdo kažkur tai gegužės pradžioj, turi žinoti tiesiog, kada gimdys, turi žinoti jų takus, turi žinoti, kur, kada, kai na, išeisi tą palaukę, turi žinoti, dažniausiai naktį išeina, ryte grįžta, tada ir gaudo jūs, nes Lietuvos žvėris gyvena didžioji dalis žvėrių gyvena naktimis, atvirose vietose, o miškuose, aišku, praleidžia visą dieną. Turi žinoti jų takus, turi žinoti, kas pasėta palaukėse, turi žinoti visas miško, aplink mišką, visas grūdinės kultūras ir negrūdinės kultūras, nes žinai tada, kur kokie žvėris, kada tenais. Ir dabar rudenį vėlgi svarbiausia, kada, kur kas ką jaus, kur bus pasėti runkį, tarpsime, kur tie runkelius nuiminės, kur juos dės ir taip toliau, nuo to priklauso visi žvėrių migracija, takai ir pagal tai. Turi žinoti, pavyzdžiui, jeigu bus rapsai, tai ten gali kiaulės fotografuoti, kada tik tai nori. Nes jie tikrai žvėris valgyt rapsų. Rapsas yra vienas dabar iš pagrindinių. Prieš 20 metų jau beveik nebuvo, tai dabar yra pagrindinis mitybinis objektas.
ten kokie nors runkeliai, nu, runkeliai visada pirmą vietą, bet runkeliai tiesiog labai nedaug. O rapsų, kadangi labai daug, tai visi žvėris dabar myli rapsą ir varo tenai. Vėl noriu fotografuoti elnių rują, turi žinot, kur išeis koks patinas, kur jis įsives patelės, turi žinot tą palaukę, turi žinot tą vietą, ten ateiti ir laukti. Jeigu, pavyzdžiui, jie išeina dažniausiai jau sutemus, prieš sutemstant, čia yra iš viso visiškai tamsu, ISO. Jeigu kam sako, kas yra ISO, tai čia yra 8000 ISO. Jau visiškai tamsu buvo. Ir kai kuriuos elnius pagauti, čia nėra labai senas elnis, čia gal jau 7-8 metai, tiksliai nepasakysiu, bet tokių 10-12 metų pagauti patį gražiausią patiną, pavyzdžiui, yra žmonių, kurie, tarpsime, turbūt yra tokių patinų, kurių niekas net nėra matęs. Jie yra tokie gudrus, kad jie net neina į palaukę, jie atiduoda savo patelės adjutantam, jaunesniem patinam, kurie jos pavedžioja ir paskui gražina sveikas ir nelestas. Ir tas patinas net nepasirodo. Tokį pamatyti iš tikrųjų yra iššūkis jau bet ką. Stumbrai vėl, vieni mano mėgstamiausių padarų, su jais dar yra sunkiau. Prasme, karvės yra karvės, jos blogiau mato, bet jos labai labai gerai girdi ir labai labai gerai užuodžia. Ir prie jų prieiti yra ganėtinai sudėtinga. Yra stiprus vėjas, yra šansų, esu priejas pakankamai arti. Yra taip, kad jie praėjo pro mane per 7 metrus gulinti, vaizdas nerealus. Dvokėje, kadangi dažniausiai minta rapsais visokiais, tai raugintais kopūstais. Nu, jau stumbro kvapą iš karto. Eina rauginto kopūstų, aišku. Ten šernas, tiesa apie kvapus, šerno kvapas labai stiprus patino, ir šiaip šernų kvapai jau jie tik smirda. Elnio perūje irgi eini palaukę, kur buvo patinas rujojantis, tai tiesiog nuosim žymą. Būčiau patelį ir nusėpčiau paskui, iš tikrųjų. Čia va, pasakojau, kad reikia šliaužti 300 metrų, tai čia panašiai ir buvo 280, man atrodo, kiek aš ten prisimenu tiksliai, per sniegą. Ko žmogus neišmoksti. Tai va, vienas būdas buvo prislinkti, kitas būdas yra statyti slėptuves. Slėptuves skirtos daugiausia paukščiam. Na, pavyzdžiui, gervės fotografuoti, va, iš tokios slėptuves fotografuoji. Kodėl jis tokios žemos ir gulimos? Todėl, kad fotografuoji paukštis, gyvūnas turi būti jo akių lygyje, bent jau arba žemiau. Tada nuotrauka gražesnė, tada fonas gražesnis. Ir jis išsilieja labiau ir objektas ryškiau matosi. Todėl tenka gultis ir gulėti. O kaip pasistatyti, va, susirandi vietą, trikojas, kilimėlis, karkasas, rėmas iš šakų, tinklas, nendrės ir voilà. Kartais užtenka įlysti šieno kupetą. Iš tikrųjų, viena iš geriausių mano slėptuvių buvo, tai Nemuno deltoj buvo lentų krūva, tokia paletė kažkokia, dar kažkas. Tai aš ją tiesiog pasikėliau ant kelmų ir po ją palindau. Tą pačią sekundę aplink paukščiai visi skraidė, nes svetimas objektas vis tiek bijo, neskrenda arti, būna toliau. Bet jeigu vat, kažkas buvo, jie įpratė, tu po jų atsiguli, kaip nebūtų. Ir ką dar paukščiai nesibaido šiukšlių? Pasakysiu paskui kokie. Vandenys slėptuvė pasidaryti. Šitai. Užmaskuoju valtį. Ir viskas, ir tu vat, Nemuno deltoj sėdi ir tavęs nepamatys nei žmonės, nei niekas kitas. Ir vat, buvo su šita irgi įvykis. Sėdėjau Kuršių mariose, reikėjo fotografuoju paukščius. Taip prasme, čia yra Briedžių sala, o Nida yra vat, tenai, į tą pusę, ten visiškai švaru, gražu, nieko nesimato. Nu, tai jeigu geras oras matosi Kuršių nerija. Ir atplaukė guminė valtis su motoru ir ten trys žmonės, moteris, du vyrai, vairuotojas ir ten kažkoks ta pora matyt, geria, ta prasme, sustoja netoli manęs, ten butelys, degtinės, pilas ir geria, vyras įsirengia nuogas, šok, parkrentant vandens, ten maskatuojasi visas, ne žodžiu, ne visas, tik viena dalis maskatuojasi. Paskui pasiema moterį ir vedasi jau prie manęs į tą salą. Už tas salas eiti šiaip negalima, nes ten rezervatas, draustinis, ten bla bla bla, ir šiaip man paukščius visus išbaido rūpužės. Tai, nu, aš nelauksiu, aišku, galėjau palaukti, padaryti fotosesiją, išplatinti, parašyti, ten Šilutės krašte būtų labai faina, nes aš turiu dar į Valties numerį iki šiol, žmogaus. Gal ten kas nors ir žymus, dar uždirbčiau pinigų, bet vienu žodžiu, aš atsistoju, išlipau už tos slėptuvės ir einau, įsivaizduojat? Lygu man nieko nesimato visiškai tušė, jis taigi atsistoja toks Jėzus ir varo per vandenį. Tai greitai susipakavo ir bėgo ir nebebuvo.
O ką galima nufotografuoti? Galima realius nufotografuoti. Ir pakankamai arti. Nors su realiais jau atrodo apie jos viską žinau. Viską neįmanoma žinau, bet labai labai daug žinau ir atrodo jau pasiruošė, bus va taip idealiai viskas padaryti ir labai labai dažnai būna, kad tiesiog neskrenda, nepavyksta, neišeina ir mane pergudrauja. Vėlgi, čia nėra visas žuvis, čia yra žuvies galva ir nors atrodo, kad traukia ten didžiulės žuvį. Matėt nuotraukas, kaip realiai ten gaudo žuvis visokias pridarytas, ne? Vėlgi, visos yra truputėlį padirbtos. Kaip šitą nuotrauką padaryta? Nusipirkau karšio, nes reikia, kad kuršių mariose būtų visi karšiai. Prisimaišiau pagalių vandenį, pasmygiau tos karšius, kad jie teliškuotos paviršiui. Ir viskas. Tada atskrenda realis ir bando juos pagauti. Iš tikrųjų nebuvo taip, nes atskrido prieš tai kirai, jos nulėsė tos karšius, kad karšiai nuplaukė. Man tik iš 10 karto pavyko, iš pakankamai toli jis sužvėjo. Norvegijoje, kur fotkina visus tos karšius, ta prasme, žuvis kaip ten gaudo, tai tiesiog jie ten realiai jau prijaukinti. Ten plaukia su valtim, mėto pastovai menkių visokias dalis, pačias menkias, ir tai realiai vos nuplaukia valtis iš karto puolo ir tada juos iš valčių fotografuoja. Ten jau nėra ką veikti. Realių žuvininkus kaip fotografuoja, kur gražius upėtokius visokius neša ir taip toliau. Ir yra prūdas, kur specialiai veisia tuos gražius upėtokius, kad jie labai spalvoti būtų, nuotraukai gražiai atrodytų. Yra slėptuvė pastatyta, yra šalia realio lizdas žuvininko, jis kiekvieną dieną žvejoja ten prūdė, moki 300 eurų, gal 250, nežinau, sėdi ir žvejoja, fotografuoja. Kilnieji realiai visi taip pat lygiai taip pat fotografuojami, yra masalas padėtas ir Suomiai vien tik tai iš to gyvena, bet apie tai biškutėlį vėliau. Galima fotografuoti kaip realiai laksto. O čia tam. Galima fotografuoti ir ne pačius realius.